Dabar pavyk išvalyti čia paukščių tokią maudyklę, paukščių baseinas. Paukščiai labai mėgsta šitą vietą. Dažnai atskrenda kregždės, balandžiai, žvirbliai ir maudosi čia. O mes išplausim, išvalysim, įpilsim šviežio vandenuko, kad paukščiam būtų kaip reikia spa. Čia paukščių spa. Jie labai patinka. Ir aš norėčiau kai karšą tokių didesnį, kad jau būtų pasakyti, pasimaudyti. Būtų fainai. Labai patikai. Kur tie paukščiai? Kur jie yra? Dabar pripildėm pilną vandens šitą baseiniuką. Ir tikrai paukščiai taip pat saulutai pasirodžius čia priskris. Ne vienas ir galės puikiai maudytis. Šitas baseiniukas labai labai mylimas.